Kad tik nesiplėstum jau labiau. Tai labiau. Nu vis tiek pradėsim man 33, nu kai bus apie 11, vis tiek jau daug suprasti, kad jau. Ir tu turi sujungimą su... su Facebook'a, ne? Jeigu būtų klausimas, vis tiek nebus, bet jau būtų. Labadiena, Danilo. Labas, Tomai. Labadiena visiems laidiniams ir žiūrovams. Labadiena, Danilo. Labas, Tomai. Labas, kaip girdžiu. Aš tai laukiu energingo pasisveikinimo, bet niekaip negirdžiu. Sveiki atvykę, mėly laidiniai žiūrovai. Dumpa Journey. Lietuviškai. Numeris? 12, galimai. Wow, 12. Kitą savaitę bus... Tomas, jūs žodis galimai, dabar visų naudoja. Apsidraudžiu. Kaip ir... Žiūrėj, Tomai, tikrai, aš tik dabar pastebėjau kažkaip saulytę, ne, ten savaitę gali pagavėti, tai... Šiek tiek jau. Šiek tiek užsnaudęs buvau, net pats pajaučiau, kaip narkiau. Žmona baksnojo iš šoną baig nark pležę. Tai pasiūlė, ne, kaip sakoma, Ne pasiūlė man. Nu, žiaučiu, Lietuviai, jeigu atvyksit į Barceloną, naudokit saulės kremą. Jiem į Barceloną nereikia vykti, nes karšiai ateina pas lietuvius. Patarimą. Pas už 30. Jo? Jo. Na, šiandieną mes kalbėsim ne apie orą, ne apie saulę, ne apie maudynės. Kalbėsim labai iš tiesų įdomia tema ir ta tema susimasto kiekvienas žmogus. Taip. Iš tikrųjų, nes kiekvienas žmogus svajoja apie geresnį gyvenimą, kiekvienas žmogus svajoja apie na, galbūt savo kažkokį projektą arba verslą ir kitus dalykus. Nebūtinai imasi to, bet apie tai pagalvoja. Ir dažno klausimas būna toks. Kišenėse šilpoje vėjai, ką daryt? Nori turėti verslą? Reikia į banką ar kažkur, nežinau, kitaip taip padaryti, bet kaip elgti šioje vietoje? Visų pirma, Tomai, mano pamąstymą. Aš labai ilgai, nu, mes iš senų laikų buvom pripratęs pagalvoti apie taip, apie, kad seniau, nu, sakykime, kai buvo apie gamyklus ir taip toliau, kad verslininkas tai labai turtingas žmogus, kur gali šeimos jis turtingas, arba kažkaip jisai sugalvojo, turėjo didelį pinigų sumą, tada įkūrė savo verslą jis, ir mes vargšiai žmogeliai niekada neturėsim tą galimybę, tai labai daug žmonių sakė, kaip aš svajočiau, kaip aš norėčiau turėti savo verslą, turėti savo projektą, bet deja negaliu, nes neturiu pinigų. Šiandien kaip šiandien, jau ta pamastyma, ta vizija yra truputėlį kitaip. Ir ypač, jeigu mes šnekam apie paskutinę 10 metus, mes esam pripratę matyti daug projektų, kur sugeba surasti netgi labai milžiniškos pinigų sumą, tik parduodantį savo idėją. Bet, pavyzdžiui, Lietuvoje buvo labai daug kalbama apie vieną startupą, kur sukūrė, neprisimenu, jeigu per ten 18 minutės, kiek milijonų ir taip toliau, pagal crowdfunding, apie kriptomonetą buvo ten. Moneta, nežinau, ar esi girdėjęs toks pavyzdys, labai įdomus iš tikrųjų. Moneta esu girdėjęs, bet apie tą verslą ne. No, moneta turi ir kišenį. Ne, moneta yra būtent to verslo pavadinimo. Bet čia, gerai, bet čia yra tik pavyzdys. Nes didžiausias klausimas, aš noriu šiandien labai konkrečiai, labai pragmatiškai. Aš norėčiau duoti šiandien, gal kai kam atrodys banaliai, ten kvailį nemanau, bet patarimu, kaip žmogus, kuris visų pirma, man atrodo, yra vienas žingsnis į priekį, kuris visų pirma jis nori būti verslininkas, nes labai dažnai, jeigu pavyzdžiui žmogus to nėra buvęs visą gyvenimą, aš pasiūlyčiau pasvarstyti apie kodėl, nes ta prasme, labai dažnai ta žmogus, ko gero, jis neturi kaip prigimties
tą tikrasis norą. Gal jis tik tai nori turėti savo verslą, dėl to, kad galvoja, a, čia afigena, ten jeigu aš būsiu verslininkas, aš turėsiu daugiau laiko eiti prie ežero, aš turėsiu daugiau kiti sėdės dirbs, o aš galėsiu maudyti jūrį ir taip toliau. Tai deja taip nėra. Aš visų pirma sakiau, kartai net pavydžiu, nes pas mane visą gyvenimą buvo ta ugnis viduj, kad net pavydžiu tų žmonių, kur gali savo labai ramiai, pavyzdžiui, bankę arba paštę dirbti ir taip toliau, žino, kad 20 įmonė labai solidi, žino, kad 27 dieną ateis atlygis ir galės va, ten, tik tai pasirūpinti. Bet aš tie žmonės, viskas ok, viskas tvarkoj, super, arba jeigu esate šeimos turtingas ir taip toliau. Bet aš noriu šiandien šnekėti su tie žmonės, kur dejuoja, kur nėra laimingi apie ką jie daro, jie sako, man šitą vis tiek nepatinka, aš noriu kažkas savo turėti, turi tą ugnis viduj, iš prigimties jiem sunku kvepuoti neturėdama savo projektą, bet randa atsiprašymą ir tas dažniausias atsiprašymą, tai yra neturiu pinigų. Aš norėčiau to įkurti, bet neturiu pinigų. Ar galiu nutraukti talą? Gal. Ar įmanoma į talą iš jos nutraukti pertrauk pokalbį? Gal. Galimai. Galimai. Pinigai. Dvi minutės su puse vat, mes kaip kalbame šią temą ir tu paminėjai bent 5 kartus žodį pinigai. Taip. Ar pinigai, norint pradėti projektą, verslą yra svarbiausia? Nu, yra viena iš dalykų, nes tam, kad tu pradėtų, nu, priklauso nuo kaip mes interpretuojame tą žodį pradžią. Jeigu dažnai ten yra reikalinga turėti kažkokią vertę, ant kurią mes pradėsim statyti tą mūsų namą, ne? Tai kai tu nori savo namą pastatyti, tu turi visų pirma betoną, o paskui pradedi statyti tą namą. Tas betonas, jis gali būti... Pačių žemę reikia nusipirti. Jo. Tai va būtent, tas pradžia, tam, kad mes pradėtum, ko gero reikia kažkokį pradžią. Ne visada, nes apie tą ir norėjau pasakyti. Tai labai dažnai mes neturim pinigų, bet realiai, beveik visi turi laiką. Visi turi laiką. Vienodai. Po 24 valandas. Vienodai po 24 valandas, bet dar šnekam, sakykim, apie laiką, kur mes galim naudoti tą mūsų projektų, kur mes svajojam ir taip toliau. Aš tikrai noriu, aš lažinčiau, kad nėra nei viena iš mūsų klausytojų, kur tikrai neturi laiką, kur tikrai neturi bent vieną valandą laisvą kiekvieną dieną. O kiek daug dalykų mes galim padaryti per tą laisvą valandą, yra neapsakomas. Tai dabar man pasakyti, bet aš dirbu, vėl atsiprašymo, bet aš dirbu 12 valandų, paskui aš turiu vaikus, paskui aš turiu ten vyras, žmona, kur grįžta iš darbo, turiu tą, aš tikrai neturiu kaip kvepuoti. Tu niekada nežiūri telefonas? Ar tu niekada nežiūri seriją kokią per televiziją ar per tas? Ar tu niekada nežiūri? Visi mes turim laiką, kur mes galim, jeigu mes norim, ne šūdas malti, jeigu galima taip sakyti, bet investuoti į tą mūsų projektą. O tu man pasakysi, bet man reikia tą, gerai, viskas tvarkoji, panaudok tą laiką kaip nori, ir aš esu laiminga už tavęs, bet tada nedėjok. Tada nesakyk, kad tu nori tą, nes realiai tu to nenori. O aš šiandien noriu netgi miegą, ne? Miega tai yra super svarbu, tikrai, ir aš tikrai nenoriu patarinėti žmonės nemiegoti. Yra miego ambasadorius, kuris gali patarti. Jo, pas mus buvo svečias. Ir tikrai nenoriu patarinėti žmonės nemiegoti ir taip to. Bet jeigu tau taip yra svarbu tas tavo projektą, ta tavo svajonė, gal tu gali 10 mėnesių
paukoti vienas valandą miegui. Gal, gal vietų miegoti, nu, kiekvien... Ne, bet man jos yra svarbu. Gerai, nedėjok. Aš arba dėjoji, arba nedėjoji. Jeigu dėjoji, kažkas daryk. Ir tikrai tas viena pora trijų, dažniausiai, jeigu mes labai, labai išanalizuotum savo dieną, mes galėtum netgi 6-7 valandų per dieną rasti. Nu, kažkas ras 6, kažkas ras 5, kažkas 4, dar priklauso, turit šeimą, neturit šeimą, turit vaikus. Tai, bet tikrai jūs galite kažką rasti. Tai, tai va, tai yra, aš norėjau šiandien labai paprašiai patarinėti, ką aš galiu daryti su tą laiką. Nes, pavyzdžiui, sakykime, aš dirbu nuo 10 iki 5, nuo 9 iki 5 savo darbą, beiginėjasi mano darbą, beigėsi mano darbą ir ką aš galiu daryti. Tai, pavyzdžiui, atsibundu 7, tai aš turiu 3 valandų iki darbo, paskui beigėsi mano darbą, galiu net 6 atsibūsti, tai aš turėsiu 4 valandų iki darbo, beigėsi mano darbą ir nu, kada einu miegoti, nu 12, tai aš turėsiu dar kiek valandų iki naktis. Tai, nu, kažkiek skirsim šeimai, kažkiek, bet liks vis tiek kokie ten 5-6 valandų. Tai... Visų pirma, ta pirma klausima yra išanalizuoti atgal, ko mes norim. Tai reiškia, kiek man iš tikrųjų, labai gerai klausimas buvo tavo, kiek man iš tikrųjų reikia pinigų, kad aš galėčiau, sakykime, kai sakoma čia Ispanija, šokti į baseiną. Kad aš galėčiau atsisakyti savo senas vadovas, eiti, gal mandagiai arba nemandagiai sakyti viskas, aš išeinu ir pradėti savo, tai va, tai sugalvoti kiek reikia. Labai dažnai nereikia tiek daug, kiek jūs įsivaizduojat. Nes bet koks verslas jūs galite pradėti nuo mažens, galite pradėti po truputėlį. Dabar šiandien, kaip šiandien, yra labai madinga ieškoti didelį pinigų sumą, pavyzdžiui, kreipdama į fondą, investicinis fondus, arba į angel investor, tai yra tie žmonės, kurie investuoja į, nežinau, ten 100 startupus, ir su ta tikėjimas, kad viena iš tų duos gražios. Bet dėl šitos dalykus nereikia pamiršti, kad kiekvieną kartą, kai mes einam prašyti pinigų tam, kad investuotų į mūsų verslą, mes kažkas atiduodam. Ir labai dažnai mes išparduodam savo vertę, nes kitaip pirkėjas nepirktų. Jeigu pirkėjas negalvotų, kad mes parduodam už pigesnę kainą, kiek iš tikrųjų ta mintį yra vertinga, ir plus mums, jeigu tai yra visa mūsų gyvenima, tai yra dar papildoma vertingas, tai yra, turi dar papildoma vertės, tai ne visada apsimoka, beveik visada neapsimoka. Tai geriau sugeneruoti tą pirmą pinigų sumą pats, o neįti prašyti. Kartais sakoma, nu, pirmi pinigai yra gerai tai prašyti pas tėvus, pas draugus, pas... Bet ten irgi, aš turiu savo nuomonę apie tai. Aš manau, kad jeigu jūsų mintį yra tokį silpną, kad jums nepavyksta įsigyti pinigų iš svetimų žmonių arba užsidirbti pats kitaip, tai tie santykiai, kur jūs turite su tėveis, su broliais, su artimi, nu, jie yra svarbesnė negu rizikuoti visą tai dėl kokie ten 1000 eurų ir paskui tie žmonės liks apgauti ir jie nebepasitikės tavim. Tai mano mintis yra ieškok pat tų pinigų. Ieškok pat tų pinigų. Gerai, ką aš galiu daryti? Kai aš žinau, kiek man reikia, ko aš galiu daryti su tą savo laisvalaikis? Nu, aš nieko nemoku daryti. Aš nieko negaliu daryti. Gerai, pradedam. Parduok. Jeigu tu nori savo verslą turėti, tu pradėk parduoti. Vis tiek, bet koks verslas, tu turėsi pardavimus vykdyti. Bent jau organizuoti savo pardavimo modelis. Ką aš galiu parduoti? Aš dabar būsiu labai labai konkretus. Labai labai... Pradėk žiūrėti, ką tu turi namie. Dažnai, labai dažnai, vakarinį pasaulis, nu, kur mes vakarinį ir jau skaitau ir buvus į Rytų Europą, tai Lietuva tikrai jau šiandien kaip šiandien pilnai ta, priklauso tam vakarinį pasaulis. Mes turim krūvą dalykų, kur mums yra visiškai nereikalingos.
Ir kartais mes sakau, nu, čia priminimą, gerai, tada nedėjok. Nu, tai jeigu tą priminimą yra svarbesnė, negu įvykdyti savo svajonės, tai palik tą seną enciklopediją dulkėtą ant sienos, arba žiūrėk namie, ką tu turi. Jeigu mes einam į sandėlis, jeigu mes einam į mūsų sodą, jeigu mes einam, ko gero, kiekvieną iš mūsų turim, aš drįščiau pasakyti, kad tikrai kiekvieną iš mūsų turim kokie 7-10 tūkstančių eurų vertę daiktų. Bet reikia įdėti darbas. Reikia įdėti darbas, reikia įdėti laikas. Teisingai suprantu, išparduoti turtą siūlą. Taip, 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 išparduok, kad tu nenaudoji. Mes... Žmona, kažin, paskui neišparduos... Taip, bet su pačiu. Bet žiūrėk, čia yra būtent tokio patarimo, kur išeina truputėlį out iš tos komforto. Nu, čia yra mano, čia yra mano, čia yra mano. Bet gerai, tada nedėjok. O jeigu tu nori vykdyti savo svajonės, ar ta sena dviratis, kur tu naudoji vieną kartą per 3 metus, ar tikrai tau yra reikalinga? Ne, nėra reikalinga. Gerai, pasiimk ir parduok, užsidirbti ten 30 eurų. Tai tu turi knygas, kur tu esi skaitę 3 kartus ir taip toliau. Atidaryk eBay ir gali tu žinosi, kad ta knyga šiandien kaip šiandien parduodama už 30 eurų. Tai turi žaisliukas, žaisliukai. Gal ta žaisliukas šiandien turi kažkokie vertę, turi... Kažkokia auksas, kur tu niekada nenešoji, niekada nenaudoji, bet prisimeni. Ar tau geriau turėti tą prisiminimą, arba geriau įvykdyti savo svajonas. Jeigu tau yra geriau turėti tą prisiminimą, viskas gerai, tik nedėjok. Galima auksą nusifotografuoti, įdėti į Facebooką ir bus kaip prisiminimas, ir kiekvienais metais primins tą nuotrauką, kad turi auksą. Viskas svarbu. Mes pati dedam savo stabdžiai į mūsų sėkmės ieškojimą. Čia buvo tik pavyzdys daiktą, kur visi turi. Bet aišku, ne tik tai daiktai tu gali parduoti. Tu gali parduoti savo talentus. Esi muzikantas, gerai, baigėsi tos darbo, savo darbo valandą, įrašyk dainą, įdėk į YouTube'ą, pabandyk monetizuoti tą dainą. Arba įdėk į Spotify, padaryk, nepavyksta digitalinį erdvę užsidirbti pinigų. Eik į gatvę ir dainuok. Bet ką aš dabar eisiu į gatvę ir dainuosiu? Ar tau gėda, arba tu nori vykdyti savo svajonas. Aš noriu pasakyti, arba esi moki užsienio kalbas. Gerai, kiek reikia tau pinigų ir kiek gali būti vieną valandą tau vertės. Tai... Kai baigysi savo darbą, atsisėsk ir daryk vertimus. Ne, bet kaip aš dabar? Gerai, tada nedėjok. Arba mokink kaip mokytojas kitams. Ką tu moki daryti? Ką tu turi? Ką tu moki daryti? Įsivaizduok, kad kai aš buvo jaunas, paskui kitaip pradėjau, bet aš vieną momentą aš galvoju, aš pasimsiu. Aš buvau aktorius ir aš galvoju, aš dabar noriu padaryti pinigų ir aš pasimsiu eilėraštis, kur arba aš parašysiu, arba jau parašytų, eisiu į stoties ir pradėsiu žmogų už euras, už 1000 lirą, pasiūlyti rytinį eilėraštis. Nu, čia yra tikrai geriau negu eiti ir prašyti labdaras. Nu, norit šiandien savo sielą užpildyti, va. Eilėraštis jums, euras. Nu. Padarysi šitas per 3 valandai, užsidirbsi kokie ten 300 eurus. Per 10 dienų bus 3000 eurų. Per mėnesį bus 10 tūkstančių eurų. Šitas dalykas gali bet ką padaryti. Tai yra tik nora. Imk savo laiką. Eisiu kurti eilėraštį. Eik kurti eilėraštį. Tai daiktų, minčių, svajonės galima parduoti. Tai dainas. Yra tikrai labai labai daug dalykų, kur galima parduoti. Gerai, konkrečiau, pragmatiškiau. Nors tas pirmas dalykas buvo labai pragmatiškai. Pasiimk ir išparduok, ko tau reikalingas. Tradingas. Tu sakai, esi verslininkas. Tu sakai, kad tu nori verslauti. Tai viskas tvarkoj. Šiandien kaip šiandien yra lengva kaip niekada. Yra lengva kaip niekada. Anksčiau mano laikų
veikiai, kur turėjau truputėlį tą verslo vislę, ne, nežinau, ar, arba kur draugai traukdavo į tą veiklą, aš esu to padarę labai dažnai, pasimdavo savo būtent va turtą, savo žurnaliukų, savo žaisliukų ir taip toliau, ir padarydavo turgelis prie namus ir parduodavo tos dalykus. Šiandien kaip šiandien, tas turgelį gali internetinė erdvė padaryti visi, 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 visi. Tai eini į eBay, ieškai daiktas, kur tau atrodo, kad yra underpriced, kur tau atrodo, kad yra nuvertinta, perki tu ją už keletą eurų, kur tau reikalingas? Telefonas. Viskas. Telefonas. Į kokią prepaid kortelę, ten, kur gali bet ką įsigyti. Tai eini, nuperki, jeigu nori, gali jau eiti į kitą marketplace'as, žiūri, ar tas daiktą galima parduoti už didesnę kainą, pasidarai sąrašą, perki 10 tokių daiktų, parduodi, grįžti, parduodi, perki, parduodi ir labai, labai lengva gali pasidaryti vėlgi. Aš manau, kad tikrai gali pasidaryti iki kokių 10 tūkstančių eurų mėnesį, dirbantį kokią ten 3-4 valandų, jeigu labai intensyviai dirbi ir tokius pavyzdys yra tikrai labai, labai, labai nemažai. Nenori, čia yra labai, labai įdomu. Šitus patarimų vėl girdėjo iš to influencerio, kur kartais aš paminiu čia per laidą Vaynerchuk. Bet jis irgi sakė, nenori, neturi netgi tie pirmi pinigai, neturi tos 10 eurų investuoti į tos pirmo pirkimo, ne? Nors yra beveik nesivizduojama, bet būna. Nu, žmogus turi daug skolų, neturi, nu, neturi, nemoka savo valdyti pinigai, neturi 10 eurų. Viskas svarkoja. Eik į alo reklamą, jeigu šnekam apie lietuvišką, jeigu būtų anglišką, sakyčiau, Craigslist, jeigu Ispanijoje, Wallapop. Eini į nemokamai, ir yra krūva žmonių, kur nori atiduoti savo dalykų dėl to, kad jie nebeturi kur dėtis. Tai tik tau reikės važiuoti į tą vietą, pasimti tą šaldytuvą, pasimti tą sofą, pasikrauti ant kūros, eini lypi į metro, važiuoji iki namus, dėdi skelbimą ir iš nulis padarai gal kokie ten 30 eurų. 40 eurų. Ir jau turėsi 30 eurų, jau galėsi tie pinigai investuoti. Visos tos dalykos atrodo, gal kažkam atrodys nesąmonė, ką čia mums Danilio šneka nesąmonė ir taip toliau. Tada nedėjok. Tai visą tą skirtumas yra, nesakyk, aš noriu. Yra man viena lietuviškas patarima, kur man labai labai patinka. Jeigu nori, ieški būdą, sportą dažnai sakydavau, ir jeigu nenori, ieški pateisinimą. Tai šiandien lyja, neinu treniruotis. Nu, reiškia, nenorėjai, nes kitaip apsimauji drabužį ir eini treniruotis. Dėl to sakiau. Čia yra tik tai tų patarimų, kur jeigu žmogus nori užsidirti tą pirmą pradinę sumą, jis gali tikrai be problemo investuoti savo laiko. Dabar būsiu dar piktesnės ir griežtesnės. Ir gal kažkam nepatiks, nes girdės savo tiesą. Labai dažnai mes turim daiktų vien dėl to, kad mes norim užpildyti savo baimės, užpildyti savo gerai pasirodyti prie kitus, bet labai dažnai mums nereikia tos daiktus, kur mes turime. Ir ne tik to, kur mes norim parduoti, bet to, kur mes perkam. Gyveni didelį namė, centre ir turi 5 miegamasis, iš kurių tu naudoji tik vieną. Ir tu esi lietuviškai dar vieną kai sakoma, šnekimo būda, kur man labai patinka, tai yra labai lengvai mes priprantama prie gerų. Tai gal tu pradėjai, nusipirkai gerą mašiną, nusipirkai gerą būtą ir pripratėjai prie to. Ir tau atrodo, kad tu negali to atsisakyti. O iš tikrųjų, gal tu gali atsisakyti.
nepirk tą mašiną, kur kainuoja 50 tūkstančių eurų, jeigu tu nori tos 50 tūkstančių eurų, čia nešneku apie parduoti, bet apie nepirkimų, kur gal tos 50 tūkstančių eurų tu gali investuoti į verslą. Tai, o kam tau reikia tą BMW, kam tau reikia tą Mercedes'as? Važiuok piečiom, važiuok dviračiais, važiuok autobusu. Bet ką pasakys tada kaimino? Ar tau svarbiau, kas pasakys kaimino, ar tau svarbiau savo svajonės įvykdyti? Ką pasakys tada mano žmonos pusbrolis? Ar tau svarbiau tavo žmonos pusbrolis, arba o gal tu įvykdysi savo svajonės, paskui tu pasakysi kažkas? Arba ne, nes būsi stiprus ir taip toliau. Tai yra labai dažnai dalykų, kur mes perkam, laikrodis, koks už 5000 eurų. Kam tau reikalingas? Žiūrėk, valandą prie telefonas. Tai, bet tikrai taip. Kam reikalingas? Arba maikutė, nežinau, ten firminis ir taip toliau. Įsidėk baltą maikutę, kas tau keičiasi? Bet man šitas patinka, viskas gerai, aš esu už tai, kad visi nusipirtų ir gyventų laimingai su tiek daug turto, kaip nori, tiek daug, kiekviena disponuoja savo pinigų, kaip nori. Bet tada nedėjok, tada nesakyk, kad aš neturiu pinigų. Tu turi krūvą, žiūrėk, kaip tu esi apsirengęs, žiūrėk, kaip tu važiuoji. Tai mes krūkitai. Bet man reikalinga, gerai, tada nedėjok. Tai va, šiandien mano patarimo yra labai labai paprasta. Jeigu jūs tikrai norit, jeigu jūs nebegalit, jeigu jums užkniso savo vadovas, jeigu šiandien Tomas man pasakys, Danilio, užkniso man viską. Jeigu jūs čia pagalvosiu, ką parduosiu į namuose. Jeigu jums užkniso savo vadovą, jeigu jūs tikrai negalite kvepuoti dėl to, kad norit savo kažkas turėti, tai, bet dar kartą kartoju, gal jūs galite lengvai kvepuoti, jūs esat laimingi, viskas yra gerai. Čia aš neku su 1% žmonių, ne su 99%, nors daug aš sako, bet tada kažkas padaryk, judėk, pasidaryk planas ir pradėk judėti, ir pradėk kažkas sugeneruoti. Visi gali. Aš esu matęs čia benamių žmonių, kur turi mobilaus telefonas. Tai ir šituo atveju aš nesakyčiau, parduok mobilaus telefonas, nes čia būtų jam vienintelė, jam būtų didžiausias darbo priemonė. Bet esi benamis, turi mobilaus telefonas, pradėk dirbti su tas mobilaus telefonas. Tai tikrai. Aš mačiau Prancūziją, kai nežinau, ar benamis, ar turintis namus, bet prašantis išmaldos prie parduotuvės žmogus ir mobilų telefoną turėjo ir sitraukė cigarečių pokelį, užsirūkė, nors Prancūzijoje tuo metu, kai aš buvau, cigarečių pokelis kainavo 6-7 eurų. Man buvo labai keista, nes aš pats gailėjau dirbantis žmogus 6-7 eurus mokėti už cigarečių pokelio, jisai vat, laisvą ranką įsitraukė, surūko ir prašo, žmogus tai vadinasi, jis gerai gyvena. Bet viskas gerai, gal jis nedėjoja. Gal jis nedėjoja. Nes vėlgi kartojo, aš nesakau, kad benamis jis turi nebūti benamis, aš nesakau, kad žmogus, kuris negali, ir netgi realiai, man tas pats, jūs norite dėjuoti, dėjuokit, bet mano filosofija yra, ieškom tą laimę, ieškom tu būti laiminga, ieškom tą galimybę daryti tas, kas mes norim, ir jeigu mes norim vieto čia verkti, kad nėra pinigų, kažkas darys ir nelaukia, kažkas darys, kad tie pinigai, tos galimybės, tas laimė atsirastų iš tavo veiksmų, o ne, kad kažkur tau kristų ant galvos. Tai jo. Tai vieną minutėlę apibendrink trumpai akcentus. Neturiu pinigų šiapoje kišenėje, ko reikia ir ką daryti. Apibendrinime, neturiu pinigų, suprantu, dėl ko man reikia tie pinigai ir kiek man reikia tie pinigai. Kai aš žinau, kiek man reikia tie pinigai, aš pradedu strateguoti apie visą, kas yra įmanoma, kad aš galėčiau tie užsidirbti. Tai reiškia, neturiu pinigų, turiu laiko.
analizuoju savo laiką, kiek aš galiu tam svajonę skirti laiką, bet kiek aš galiu tikrai skirti tą laiką. Nes labai dažnai, ne, čia aš turiu ten būti su žmona, čia palauk, čia mes šnekam apie eiti olin, tai skirt visą, ką tu gali. Jeigu ten problema yra su žmona, pašnekai su žmona. Aš turiu dabar būtent skirti tą laiką. Jeigu problema yra dėl to, kad tu turi eiti su draugais žaisti kortoms, gal tu gali atsisakyti tą kartą per savaitę žaisti kortoms ir taip toliau. Tai sugalvok, kiek iš tikrųjų tu turi tą laiką ir nustatyk tą laiką. Ir tada sugalvok, ką tu gali daryti. Parduoti savo nereikalingą turtą. Parduoti savo nereikalingą turtą. Tradinti per eBay, Wallapopas, alio reklamą, Facebooką dabar turit marketplaces. Ten tu gali tradinti tiesioginį perkantį internetą ir parduotantį internetą. Arba, kaip sena ir gera būda, gali eiti į turgelių išpardavimų, pirti fantastiškus dalykus, už eurą, už centus ir paskui parduoti internete. Galimybė, variantas. Parduok savo žiniom, savo talentu. Tai mokink, naudok savo žiniom, pavyzdžiui, nežinau, sakau vertimo, bet visokių konsultavimo, visokių ir taip toliau. Tai yra krūva dalykų, kur mes galim daryti. Tu įsivaizduok ir čia aš veiksiu, kad Amazoną, reikia tik ieškoti, Amazoną netgi šiandien duoda galimybę turėti savo gamyklą neturėdama. Tu gali per Amazoną sukurti savo prekybinį ženklas ir parduoti savo klientams ir Amazoną tau stokina, tau sandėliuoja tavo produktų. Aišku, Amazoną už tai ima procentų, bet tau nereikia, tu gali turėti savo gamyklą šiandien kaip šiandien, neperkanti nei vieną įrangas, nei vienas sandėlis ir tu gali savo va, Thomas t-shirt prekybinį ženklas ir paimti ir parduoti į Indiją, į Australiją, be problemų. Tai yra tiek daug galimybė, tik tu skirk laiko ir pradėk išanalizuoti visos tos galimybės, įspręsk, kokie tau labiausiai apsimoka. Nes kartais, pavyzdžiui, vėlgi mes šnekėjom apie tas mokymas, gal tau būti dėstytojas, gali užsidirbti 10 eurų valandai, bet jeigu tu tradinsi, gali užsidirbti ten 30 eurų valandai. Tai tu spręsk, kokie tau yra tinkamiausias iš visų tų, kur aš paminėjau, plus tų, kur pats sugalvosi. Bet prieš eidama prašyti pinigų kažkam, aš manau, pabandyk pats užsidirbti, kiek tu gali. Tai va, tokie... Arba nedėjuok. Žiūriu ir galvoju, ar italai supranta tokį žodį trumpai? Nelabai. Ačiū visiems žiūrėjusiems, geros nuotaikos, ačiū Danilo. Ačiū ir iki kitų kartų. Viso geriausio, iki geros dienos ir just do it. Itališkas trumpai 4 minutės buvo.